Okay, tave šitą raundą, kad nulūpčiau tavo sprandą. Patekai į undergroundą, mano undergroundą save žudo, seniai iš tavo YouTube'o, ką tik išėjo iš klubo. Bet atrodai kaip išėjęs seniai iš panhubo, kokie rūbai. Apie ką kalbėjau, aš tave paprastai nudėsiu, prie tavo kako sėsiu, aš parašysiu, aš pasakysiu, bet tavęs nemutysiu, seniai duot man kamulį, tave apsivarysiu. Ha, tu to nepagausi, kol ausų neįsiplausi, iki finalo nedasigausi. Nes ten tau nėra vietos, nes vietos suderėtos ir tokios vardos neminėtos. Ko tu nori, tu boring, sorry, tu nesiskolink, nebeprikolink, aš tave matau tavo snapą, nesuprantu, kad šitas bičas nachu šūdų šneka, aš jį blėt surūkysiu, kaip laukia kaseka, baby dėl, seniai, ant tavęs, ant tavo žinių, pratęs geriau. Tai buvo Dove, jo pasirodymas baigėsi Asko, 5 sekundės, važiuojam. Ei, viena tokia čia dilema, viena tokia čia ma, ar tavo pana buvo trilikinė merga, kokia pas tavęs dilema, visi čia žinojo tavo žodžių, niekas nekartojo mano mimikos, čia to negirdėsi, savo žodžius tiesiog į šūdą, tu išbirėsi, blėt kaip koks čia kuolis, tu vienas ruonis, bet tau dovė, tau jau baigėsi deguonis, blėt, distrigu visiškai, tu sakai, ką tu rūkai, prieš blėt ladų reik raukyti, galėtum eiti, prieš kokią mončiutę pasmukyti, ei, nereikia tau rašyti, nereikia užsidėti, gali prieš mane nieko nekalbėti, tiesioginė prasme, iš depresijos nusidėti, galėsi tu kalbėti ir toliau, senis, tokia depresija, tu darosi čia sesiją, gali pizinti į Estiją, nereikia čia tokių žmonių, tokių čia talbajobų, man aš kirčiu iš visų ritmų, blėt.